Sveiki žiūrovai, su jumis žuklės kanalas FVS Fishing Kid Style. Ir noriu pasveikinti visus su atėjusia kalendorinė žiema. Pasižiūrėkit, kiek visur sniego, privarė kai reikalas. Visur kiemai prisnigti. Tai va, ir matot, kaip sveikinuosi su jumis nenulėdo. Taip jau gaunasi, kad ant ledo užlipti aš negaliu, nes gavau traumą kojos. Taip jau būna gyvenime, dabar mėnesį turėsiu ar netgi du pabūti be žvejybų. Bet Edvardas galvoja lipt, bet ir su Simonu, kas mūsų kanalą žiūri, tai jie galvoja lipti ant ledo Tauragėj, bet dar jisai sako, jiem yra nesaugus ir kol nebus 10 cm ant jų balų, tol jie nelips. Tai tikrai bus laidų žiemą, tikrai jau pamatysite. O dabar yra kaip, mes nemažai nufilmavom laidų, kurios neišvydo eterio. Tiesiog nespėjom, nes per savaitę būdavo 3 žuklės, 3 gražios žuklės, sufilmuoji 3 laidas ir nespėjai paprasčiausiai išleisti tų žvejybų į eterį. Tai dabar paprašysime taip, kaip mes nusprendėm. To, ko nespėjom parodyti vasarą, rudenį ir pavasarį, kol dar nėra to tokio saugaus ledo, pabandysime paleisti dabar tų laidelių ciklą, kad neliktumėte be žvejybos, kad matytumėte mus ir toliau. O ir tik tai, kaip sakom, tik tai pasitaikius progai užlipti ant ledo ar išplaukti kažkokių gal lašišų, gal stintų į kažkokias marias ar dar kažkur, ar į kuršių marias. Vienu žodžiu, iš karto tokią laidą susuksim. Paleisim ir parodysim ją jums. Taigi, dabar gero dėmesio, nežinau, ar 2 laidas, ar 3, ar 4 mes išleisim, matysim pagal situaciją. Kol neužlipsim ant ledo, tol rodysim to, ko nesam parodę. Taigi, gero žiūrėjimo, chebrytė, ir tikrai susimatysim ant ledo. Kažkada, o dabar tai, ko nespėjom parodyti jums. Ai! Neužilgo bus konkursėlis dar, būtent jums žiūrovom, tai irgi laukite, sekite kanalą, suprenumeruokite, kas neusiprenumeravę, nes paleisim konkursą būtent jums, ten su 13 prizais, sakais, neblogais. Tai žiūrėkite laidelę, sekite kanalą ir būkime kartu. Čiau, chebra, ir atsargiai ant ledo, ne visur jis geras. Ant didžiųjų ežerų, sakė, dar per vidurį antis plaukė ir trūkdo užšalt ledui, o ant yra mažesnių, kur galima lipti, bet mes, aš kaip sakoma, priverstinai laukiu, o Edva ir Simas laukia storesnio ledo. Čiau, kevrytė, susimatysim. Na ką, sveiki žvėjai. Atvykom šiandieną į tokią, kaip sakoma, X bala. Visi ją vadina X bala. Vienas elektrikas pasakė, kaip tik namie lemputė tvarkė, sako, blemba gera bala, sako, iš ešerių vyra, lydekų, visko, nu tai atvarėm pabandyti. Bet sakė, gink dieve niekam, nesakė, kur tie X bala randasi. Tai va, nu tikslas šiandieną paprastas, gumos, mėtysim, bandysim lydeką iš ryto. Kaip seksis, nežinau, nes elektrienai šiaip labai įspūdingą reljefą turintis, kaip sakom, turinti bala. Čia labai daug kalniukų, labai daug sėklių, yra didelių duobių ir tikrai turtingas šitas telkinys visokiom žuvim, tiek lydekom, tiek ešeriais. Galima pagauti ir turėti rekordinę žvejybą, o galima ir nieko nepagauti. Iš tikrųjų, nėra tas telkinys, kuris yra lengvas. Ir aš čia turėjęs tikrai gerų ešerinių žuklių, lydekų, nesu taip tikslingai gaudęs, turbūt vieną kartą gal tik bandęs. O šiandien pabandysim. Esu šiandieną su Andrėjom. Tuoj atsuksim kamerą į jį. Parodysim, kaip jis atrodo. Jis irgi pasisveikins su visais. Visi daug žinot, kas kanalą seka. Žinot, kas nežinot, pamatysit. Tai va, irgi žvejys iki gyvo kaulo, kaip sakoma, smegenų. Kaip ir aš. Mums jokie šalčiai niekas nebaisus. Tai va, varom ir per lietų ir visą kitą. Taigi, o bandysim gumom. Aš daugiau gumom. Andrėjus, sakė, daugiau bandys bobleris, jam labiau primintinesnis būdas, jisai gaudys castingu, twitchingu.
Tai va, tokie reikalai, aš visokių tokių prisidėjau, nu, bet nežinau, ar mažinsim, ar didinsim, kažką darysim. Šį kartą pasiėmėm nebesilkės už kandos, pamatysit ką. Įdomesnių dalykų. Tai va, giduokit, dabar persuksim kamerą į Andrėjų, pasisveikinsim su juo. Sveiki. Tai va. Irgi vandėjus. Bandysim. Kastingėlis. Kastingėlis, stygą matėm, jis ir visai. Stygą. Jeigu nekips, tai grosim. Tai ką, o esam va, nu, balo X ir čia kažkokie kaminai. Sakau, elektrikas pasakė. Na va, tai pribandysim čia kažkur vieną įlanką, kitą. Nusprendėm lydeką gaudyti 3-5 metrai tokiam gylį, 3-5-6 metrai. Tai va. Kokie reikalai, na ką, to įstartuosim. Ir va. Na ką, guma gauna malkų prieš boblerių. Šiaunuolis. Pafilmuosim. Gyvenu gerai. Kaip jaučiatės, pirmą žuvį? Gerai, bet... Bet ne tau, ko norėjote, ne? Na, aš supratau. Palauk, pas mane yra visi tie įrankiai. Jo, padau gal. Va, te. Gerai, pirma žuvytė. Jau smagu. Nu, atvičingas. O čia pramėtyta buvo, o žiūrėkit, kur buvo. Jie tikrai buvo pramėtyta, ne vieną kartą su keliom galvom. Nu reiškiasi, kasgi čia. Arvalgysi. Nu tai. Vienas nulis laimi. Negali nei sakyti nei storulis, nei kudulis, nes tai būtų vienodai. Nors kažkas tai, nu. Kažkas laimi. Nu, pradžia yra. Ryto pradžia yra. Gerai, labai liuk. Nu, ką darysi? Ką? Bet tokia labai nepikta. Esmė paprasta. Mėtėm didelius masalus. Visa kita. Aišku, jūs nematot mūsų pokalbio, ką mes kalbom su Andrėjom. Ir sakau, užsidėsiu mažą skumasalą. Vis dėl šadas ir afišapas. Visku pravėsiu savaip. Patvičinsiu gumą. Nu ir... Nu va. Turim rezultatą. O tiesiog, jeigu dar pasiteisins visas šitas reikalas, tai parodysiu, kaip tai darau. Vienas žodžiu, vos spėjau, kad nežinuos, tiek pakinko voblėdį. Ujei, uhu, ką jinai daro. Andrėjus tik pakintė voblėdį ir tendencija galima sakyti kaip, ne? Turbūt mažesnio maslo nori. Nes aš išėjau nuo tų kosminių gumų į mažesnės ir iš karto turėjau du kibimus, vieną pagavau. Nu tu dabar žiūrėk, tik užsidėjai mažesnį vobleriuką ir iš karto. Jo. O šitą vietą kiek mes tarkavom? Va, vietelė. 15 minučių. Nu tikrai, ir mes čia metėm viską. Reiškia, si nori mažesnį masalą. Kol kas... Nu, varysim, jau tri žuvys, žuvaujam tikrai ne taip ir ilgai. Tai, 2-1 gaunu, bet aš dabar gumą pasimažinu. Bandysiu, kaip sakoma, kolegą aplenkti, visą laiką reikia to sportinio intereso. Bet realiai, jeigu jis pagaus 20, o aš 2, tai tik tai džiaugtis reikia. Mes gaudom vienoj valtį ir rezultatas, kaip sako, yra bendras.
Na kągi. Dėdudienis ir mes šį kartą ne žuvies, o ko? Čeburiekai. Karsti čeburiekai. Buvo. Andrėja šiaip pripirko. Sako, nėra šalta lauk, bet yra šalti čeburiekų. Pabandysim pavalgyti. Atvarėm mes, kur čia mes atvarėm. Šalta, šaltas kanalas. Bandom visur. Tris lydekas pagavom. Dabar užkasim. Nu, toliau bandysim. Legendam apipintas. Legendam apipintas, dabar nežinau kas. Ar elektrėnai, ar puzlšedas. Nu va. Gaudė mešeris, bet pasirodo nereikėjo. Nereikėjo to daryti. Nu, visko pabėgo. Smagumėlis, užsisukus kaip reikalas. Fiša pukas. Na ką, važiuojam namo. Taip gavosi, kad išplaukėm su temo. Na ir tos pabaigos tokios jau su gražiais vaizdais ir nesigavo nufilmuoti. Verdiktas paprastas, apie 10 lydekų, ešerių nepagavo, bet jeigu taip užsiimant grinai lydekų, tai baloj X, galima jų pagauti, aš manau, ir ne 10, ir ne 15. Nu, tikrai galima pagauti per visą dieną nemažai. Dabar kas liečia ar gaudyti voblerių, twitchingų ar gumą, tai labai panašiai, ne, Andriu? Ir ant to, ar ant to kimba. Tai ką jau pasirinksit, tas ir veiks, aš manau. Bet pakaitelio, tai tikrai verta.
Jeigu turit du spiningus, pamėtikit su twitchingu, pamėtikit su guma. Nes iš vieno taško kartais geriau guma suveikia, geriau iš kito karto, nu ta prasme, iš kito taško geriau twitchingas suveikia. Nu tai va. Tai tiek vat. Tiek tur pastebėjimų. O juk balai yra tikrai gera ir žuvies yra ir viskas labai liuks.